Netrukus Kalėdos. Daugelis jūsų jau turbūt įsigijote dovanas savo patiems artimiausiams. Ir prieš pat Kalėdas dažniausiai iškyla problema, kaipgi tas dovanas įpakuoti. Dovanų pakavimo būdų yra labai daug. Šiandieną aš jums parodysiu, kaip paprastai, bet neprastai įpakuoti knygą. Štai. Šiandieną parodysiu štai tokį knygos įpakavimo būdą. Šiandieną aš naudosiu štai tokį dovanų pakavimo popierių. Taigi, mums reikės popieriaus. Žinoma, knygos, kurią mes norime įpakuoti. Žirklių arba peiliuko popieriui atpjauti. Pieštuko ir liniuotės, jeigu mes negalime lygiai atsikirpti ir atsimatuoti popieriaus. Ir dvipusės lipnios juostelės arba karštų klijų pistoleto. Jeigu neturite šitų priemonių, galite naudoti ir paprastą lipnią juostelę. Taigi, pirmiausia knygą padedame prieš save ir pamatuojame. Štai, plotis turi užeiti bent centimetrą ar pusantro lapas vienas ant kito į plotį. Į aukštį knygos matuojame taip. Vieną kraštelį, kad sutaptų su knygos pločiu, jeigu knyga platesnė ar siauresnė, štai taip. Pasižiūrime, o kitą kraštą dedame taip, kad būtų uždengta bent jau didesnė knygos pusė. Kurioje vietoje bus mūsų klostelės, mes galime rinktis patys. Tai priklausys nuo to, kiek mes užlenksime popierių nuo viršaus. Na, aš dedu maždaug iki pusės. Knyga, jeigu šonos, turėtų būti nutolusi nuo popieriaus kraštų vienodu atstumu. Taigi, lenkiu lapą, į savo pusę pasidėsiu prieš savę knygą ir gražiai čia užfiksuoju krašte. Tada, paimusi maždaug per vidurį lapelį, aš gražiai užlenkiu. Užlenkiu taip, kad mums gautųsi štai tokia vat klostelė. Ir tada užfiksuoju, užspaudžiu kraštą. Ši čia taip pat atsargiai užlenkiu. Štai, mums gaunasi viena klostelė. Ši čia stačiu kampu užspaudžiame ir užfiksuojame kitą kraštą. Dabar darom lygiai tą patį su kita puse. Mums turi būti sueiti gražiai popieriaus į vieną liniją, jeigu teisingai užlenkiam. Ir užfiksuojam vėlgi stačiu kampu šitą pusę. Štai, mes turime vieną ir antrą klostelę. Dabar tą patį darome su kitu kraštu. Atsargiai užlinkėme ir gražiai užfiksuojame, užspaudžiame. Štai, mes jau turime visas klosteles. Tam, kad kraštas būtų dailus, nesvarbu, ar lygiai jis nukirptas ar ne, mes atlinkėm jį ir vos, maždaug pusę centimetro, gal 0,7 kampą tokio, užlinkėm. Karštų klijų pistoletu arba lipnė, dvipusė lipnė juostelė. Štai, mums užsifiksavo ir nieko nebepabėgs. Lapas šitai vėlgi dedam. Vieną. Ir užlinkėm štai vieną pusę. Patvarkom, aišku, čia gražiai. Ir užlinkėm kitą pusę. Ir kad mums neišsibėgautų niekas, mes atsargiai dvipusės lipnios juostelės pagalba arba karštų klijų pagalba. Šitą uždengtą kraštelį taip pat gerai būtų paklijuoti, kad jis neatsilenktų. Ir tada atsargiai karštų klijų pagalba mes jį prisitvirtinam. Užsideda arba, kaip aš minėjau, dvipusę lipnią juostelę. O jeigu neturite, na, tiks ir paprastai juostelį lipnią. Štai mūsų juostelės sudėliotos, liko apdoroti apačią. Apačioje mes lygiai taip pat lenkiam kaip ir kraštus. Nuo kraštų į vidurį vieną pusę ir kitą pusę. Štai, kad mums gautųsi viršui toks gražus reikantiukas štai. Šitas kraštas, kuris yra mums jau nebereikalingas, mes jį galime tiesiog nukirpti arba gražiai užlenkti, užspausti štai taip, kad jis mums nekliūtų. Ir štai, užlenkti kartu. Tai yra
gausis toks trikampiukas viršų. Jeigu mes nenorime, kad mūsų šitas trikampis matytųsi, tokiu atveju mes tiesiog imame žirklutes, nukerpame dalį šito užlenkto trikampio viršutinio, kur buvo, kad jo negerai šitą nesimatytų. Ir štai šitą užlenkę trikampėlį mes tiesiog pamatuojame pagal knygos aukštį. Jeigu nenorime, kad jis būtų per storas, tiesiog nukerpame. Štai ir užlenkę gražiai, jį paslėpime štai lygus knygos kraštėlį. Ir dabar arba lipusios lipnios juostelės pagalba, arba kraštų knygos toliko pagalba, mes atsargiai užfiksuojame ir priklijuojame. Štai, mūsų kraštelis jau prisiklijo. Ir štai turime tokį knygos papavimą. Jį galima dar padekoruoti arba kokiu kaspinėliu, jeigu mes jį turime. Galima uždėti kokį nors štai kaspinėlį, arba galime tiesiog uždėti kaspinėlį, arba tiesiog perišti kokią nors gražią dekoratyvę juostelę. Aš manau, kad jūsų knygos bus įpakuotas tikrai dailiai ir originaliai. Sėkmės ir gražaus švenčių laukimo.